Labas rytas, kolegos. Tai ką pasibaigė prezidento susitikimas su socialinės apsaugos ir darbo ministre Monika Navickiene. Ir šį susitikimą jums pakomentuos prezidento vyriausiasis patarėjas, ekonominės bei socialinės politikos grupės vadovė Simonas Krėpšta. Bei pakviesime Moniką Navickiene. Prašau, Simonai. Labą dieną. Šiandien susitikimo metu didžiausias dėmesys buvo skirtas nedarbo problemai. Žinome faktą, kad per praėjusius metus pandemijos laikotarpiu nedarbo lygis Lietuvoje gruodžio mėnesį pasiekė beveik 10% ir tai yra ženkliai daugiau nei turėjome prieš metus. Šiuo atžvilgiu blogąją prasme atsiliekame nuo ES šalių vidurkio, nors prieš pandemiją nedarbo lygis Lietuvoje buvo šiek tiek mažesnis negu vidutiniškai ES. Na ir buvo aptarta su ministre visas pluoštas priemonių, kurios galėtų padėti greičiau sumažinti nedarbą, kurti naujas darbo vietas ir tokiu būdu pagerinti socialinę padėtį šalyje. Na, visų pirma, prezidento nuomonė vertėtų peržiūrėti nedarbo draudimo sistemą, nes tai yra ta pirmoji pagalvė, kuri galėtų spręsti situaciją tų žmonių, kurie neteko darbo pandemijos laikotarpiu. Na, šiuo metu egzistuoja faktas, kad tik tai 30% darbo neturinčių žmonių gauna nedarbo išmoką. Tai yra tikrai ženkliai per mažas procentas ir kitose šalyse, pavyzdžiui, Vokietijoje šis procentas siekia apie 60%. Šiuo atžvilgiu blogąją prasme išsiskiria jaunimas, jaunimo nedarbas siekia beveik 20%, na ir vėlgi akademiniai tyrimai rodo, kad jaunimas yra ta grupė, kuri labiausiai nukentėjo nuo pandemijos ir nedarbo lygis šioje grupėje išaugo sparčiausiai, taigi būtina taikyti naujų ir ieškoti naujų priemonių, kaip pagelbėti jaunimui. Antras aspektas, kuris buvo aptartas, yra investicijos. Mes žinome, kad Europos vadovų taryboje pavyko suderėti pakankamai masyvias investicijas, papildomas investicijas į šalies ekonomiką ir būtina jas adaptuoti siekiant žalinimo ir skaitmeninimo tikslų be jokios abejonės pirmiausia, tačiau kartu žvelgiant, kaip šios investicijos galėtų kuo greičiau mažinti nedarbą, vėlgi jaunimo, senyvo asmenų grupėse. Na ir trečias aspektas, kuris taip pat buvo detaliai aptartas, yra užimtumo tarnybos veiklos kokybės gerinimas, įvairių aktyvių darbo rinkos priemonių aktyvesnis taikymas. Tai yra svarbu, tų priemonių yra įvairių, tačiau jų taikymo aktyvumas galėtų būti didesnis. Ir kaip viena iš priemonių buvo aptartas vieno langelio principas, na, šiuo metu tiek ekonomikos inovacijų ministerija, tiek socialinės apsaugos darbo ministerija taiko daug įvairių pagalbos priemonių, tačiau turbūt neturime vieno langelio, kur įmonė galėtų kreiptis ir gauti visą informaciją apie įvairias pagalbos priemonės, kurios tiek padeda verslui, tiek ir skatina jį kurti naujas darbo vietas. Tai tokio vieno langelio principas informaciniais tikslais būtų prezidento nuomonė labai naudingas. Na ir pabaigai prezidentas taip pat aktyviai yra pasiryžęs spręsti nedarbo problemą. Šiuo metu Seime prezidentas yra pateikęs įstatymo pataisą, nedarbo socialinio draudimo pataisą, kuri pagelbėtų neįgaliųjų asmenų padėti netekus darbo. Ir praėjusią savaitę taip pat prezidentas pateikė ekspertų svarstymui naują paskatą įmonėms, toms įmonėms, kurios sugebėtų didinti daugiau nei 8% darbo užmokesčio fondą. Tai viena vertus galėtų skatinti įmonės didinti atlyginimus, bet dar svarbiau šiuo pandeminiu laikotarpiu tai skatintų priimti naujus darbuotojus ir taip didinti darbo užmokesčio fondą ir kartu gauti paskatą iš valstybės. Ačiū. O Simonai, Simona Kvederytė, M1, prašau Simona. Labadiena, aš tik norėjau teirautis, jūs paminėjot, kad darbo rinkos priemonių taikymas gali būti aktyvesnis, ką jūs konkrečiai turite galvoje ir ką ir kaip, kitaip sakant, aktyviau galima būtų taikyti kokias priemonės ir kaip, ar yra kažkoks tai pasiūlymas, kaip būtų galima iš esmės spręsti jaunimo nedarbą, gal prezidentas turi kažkokį pasiūlymą, ačiū. Dėkui už klausimus, kalbant apie jaunimo nedarbą, vėlgi kalbėjome apie tam tikrą pagalbę jaunimui, kitose šalyse taikomi diferencijuoti reikalavimai ir jaunimas netekęs darbo gali gauti papildomas išmokas, turėdami trumpesnį stažą negu likusi visuomenės grupė. Tai yra viena iš priemonių, kalbant apie naujų darbo vietų kūrimą.
na, kalbėta, kad Europos atsigavimo fondo lėšos taip pat galėtų būti labai taikliai nutaikytos į naujų darbo vietų kūrimą, kartu mažinant nedarbą ir kartu taip pat turint galvoje tiek regioninį aspektą, nes regionuose nedarbo lygis yra didesnis, tiek ir segmentavimą pagal atskiras amžiaus grupės, nes vėlgi jaunimo tarpe nedarbo lygis siekia maždaug 2 kartus viršyje šalies vidurkį. Austėja Masiukaitė Liubinienė, BNS, prašau, Austėja. Sveiki, dėkui, norėčiau šiek tiek užduoti klausimą iš truputį kitos srities. Jūs, ponia Krėpšta, buvote prezidento bent kartą paminėtas kaip galimas kandidatas užimti Lietuvos banko vadovo poziciją. Kaip jūs pats vertintumėt savo galimybes ir pretenduotumėt? Ir na, čia buvo tų diskusijų apie politinį atšalimą, kas liečia buvusius ministrus ir, na, turint galvoje, kad jūs aktyviai dalyvaujate tiek tų pačių ministrų vertinime esamų ir buvusių ir, na, pačiam politiniam procese, ar manytumėt, kad, na, ir jums tokiu atveju turėtų būti taikomas toksai atšalimo principas? Dėkui labai. Na, šiuo atžvilgiu tikrai norėčiau susilaikyti nuo detalesnių komentarų. Šiuo metu koncentruojusi į savo dabartinę veiklą prezidentūroje, na, o prezidentas priims sprendimą ir be abejo jį aptarę su visom politiniam partijom pateiks Seimui, kai tam ateis laikas. Eglė Šepetytė, TV3. Prašau, Eglė. Sveiki, turiu klausimą apie vakcinas. Šiandien jums nuskambėjo jūsų mintis, kad prezidentūra mato rizikų dėl galimo vakcinų kaupimosi sandėliuose. Ar galite paaiškinti, kaip tai galėtų atsitikti, kad tos vakcinos pradėtų kauptis ir gal turite kažkokių pasiūlymų, kad taip nenutiktų? Ačiū. Dėkuoju už klausimą. Na, prezidentas tikrai aktyviai su Europos vadovais dirba, kad vakcinų tiekimas į Lietuvą auktų. Ir matome rezultatą tam tikrą, kad iš tiesų vasario mėnesį vakcinų tiekimas išaugo ir beveik 2 kartus didesnis negu sausio mėnesį. Na ir konkrečiai kalbant, praėjusią savaitę mes gavome į Lietuvą apie 70 tūkstančių vakcinų dozių. Tai reiškia, kad iš tikrųjų yra erdvės spartinti vakcinavimą ir jeigu dabartiniai vakcinavimo tempai buvo kokie buvo, tai tikrai, na, ateinančiomis dienomis yra galimybių tą vakcinavimo tempą spartinti. Tai jeigu tempas tikrai paspartės ir turėsime 10 tūkstančių ir daugiau vakcinuotų asmenų, tai tos rizikos dėl vakcinų kaupimuose sandėliuose nebus. Na, jeigu tempai neišauks, tai jinai gali rastis, nes, kaip minėjau, vakcinų tiekimas auga ir jis be jokios abejonės auks ypač sparčiai antrą šių metų ketvirtį. Aušrinė Jonovienė, LNK žinios. Prašau, Aušrinė. Labadiena. Norėjau klausti, ar kalbėjote, kai buvo anonsuota apskritai apie socialinę atskirtį šeimose, apie didėjantį skurdą šeimose ir galbūt aptarėt kažkokius pagalbos būdus kitus šeimoms, ne tik apie nedarbą? Na, iš tiesų, faktai rodo, kad socialinė atskirtis ypač sparčiai išauga tuo metu, kai žmonės netenka darbo ar vienas asmuo šeimoje netenka darbo. Na, bedarbių socialinis skurdas yra didžiausias iš visų asmenų grupių. Tai būtent sprendžiant, nekovojant vien tik tai su pasiekmėmis, bet taip pat ir nusitaikant į priežastis kurti naujas darbo vietas, suteikti papildomą pagalbę darbo netenkantiems asmenims, jauniems asmenims, tai yra taip pat kelias mažinti socialinę atskirtį arba, kitaip tariant, išvengti socialinės atskirties augimo šiuo pandeminiu laikotarpiu, nes tai yra viena didžiausių ekonominių socialinių rizikų po sveikatos visų klausimų, kurie kyla šiuo laikotarpiu tiek Lietuvoje, tiek be abejo ir visose kitose valstybėse. Ir Gabrielė Grigužaitytė, Info TV. Prašau, Gabrielė. Sveiki, jūs kiek anksčiau radijui sakėte, kad Lietuvoje nedarbas yra 1,5 karto didesnis nei ES vidurkis. Mano klausimas būtų, ar jūs turite atsakymą, kodėl vis mūsų nedarbas augo sparčiau nei kitose šalyse, bet kodėl mes nesugebėjome su juo susitvarkyti taip kaip kito šalyje? Na, tai turbūt negalima išskirti vienos priežasties, yra visas kompleksas priežasčių. Na, tam tikri ekonominiai sektoriai šalyje nukentėjo. Kitose šalyse galbūt suveikė tie vadinami automatiniai stabilizatoriai ekonominiai, kurie greičiau sugražino asmenis į darbo rinką. Kitos šalis taikė įvairių aktyvių darbo rinkos priemonių, inovatyvių, kurios taip pat suveikė.
Na, tai visas kompleksas priemonių, bet faktas yra tas, kad nedarbo lygis yra pakankamai smarkiai išaugęs. Na ir tikrai šiuo metu reikia svarstyti, ko turėtume imtis, kad jis kuo greičiau sumažėtų. Nes prognozės yra teikiamos, jos rodo tam tikrą nuosaikų nedarbo lygio mažėjimą šiuo metu nesiemant jokių priemonių, tačiau tas mažėjimas yra tikrai nuosankus, siekiantis apie 1% punktą ir tikrai reikia papildomų priemonių, kad vėlgi grįžtume į tuos rodiklius, kuriuos turėjome prieš pandemiją. Dar matau, kad Gabrielė turbūt nori pasitikslinti. Prašau, Gabrielė. Taip, tai ar jūs pripažįstate, kad Lietuva nesugebėjo išsaugoti tiek darbo vietų, kiek kitos šalis? Na, vėlgi, yra įvairių pavyzdžių Europos Sąjungoje, yra tikrai ir blogesnių pavyzdžių negu Lietuvoje, bet situacija yra tokia, kad nedarbas yra aukštas, tai yra be jokios abejonės problema ir reikia įvairių priemonių, tiek ir trumpalaikių, tiek ir vidutinio laiko, tiek ir ilgalaikių ir papildomų investicinių tame tarpe ir finansinių, kad situacija pagerėtų ir tai šiandieną ir aptarėme su ministrė. Ačiū labai, Simonai. Na ir norėčiau pakviesti socialinės apsaugos ir darbo ministrė Monika Navickienė. Labadiena. Tai šiandieną susitikimo metu aptarėm turbūt ne vien tik tai nedarbo klausimus, bet įvairias socialinės apsaugos ir darbo ministerijos aktualijas ir socialinės politikos Lietuvoje. Gal aš norėčiau pabrėžti keletą dalykų po susitikimo. Tai manome, kad vyriausybės priemonės, kurių mes ėmėmės valdant antrojo karantino bangą ir pritaikant prastovų mechanizmą, kuris buvo kompensuojamas 100% darbo užmokesčio iki 1,5 MMA padėjo išsaugoti darbo vietų daugiau ir mes manome, kad nedarbo rodikliai nepriemus šitų sprendimų ir neturėjus šito priemonių būtų didesni. Visos priemonės, kurios buvo taikomos, buvo siekiama išlaikyti kuo daugiau žmonių darbo rinkoje, kad darbdaviai nepriimtų sprendimo žmonės atleisti ir matydami tą, kaip naudojamas šiandien yra prastovų mechanizmų, manome, kad šita priemonė tikrai padėjo išsaugoti daugiau darbo vietų. Kitas dalykas yra labai svarbus, kad koreliuoja tarpusavyje priemonės ne tik tai socialinės apsaugos darbo ministerijos taikomos, bet ir ekonomikos ministerijos. Ir ta pagalba ir ta parama, kurią darbdaviai gauna po prastovų, kuriomis gali pasinaudoti, taip pat skatina atsigauti tam tikrus sektorius labiau, kurie labiausiai nukentėję yra. Ir dabar čia ta paskutinė priemonė, kuri yra patvirtinta ekonomikos ministerijos, yra labai svarbi. Todėl manome, kad tos priemonės, kurios yra taikomos, tikrai padeda kovoti su didesniais nedarbo rodikliais, kurie galėtų būti. Taip pat norėčiau pabrėžti, kad pandeminių laikotarpių yra labai svarbu kalbėti ne tik tai apie trumpalaikius tikslus socialinėje apsaugoje, bet nenukrypti ir nuo ilgalaikių tikslų, kuriais siekiame struktūrinių, sutvirtinančių reformų, būtent užtikrinant tvarius socialinės apsaugos sistemos pamatus. Pavyzdžiui, tas kompleksinis socialinio draudimo pašalpų, šalpų išmokų, indeksavimo mechanizmų peržiūra, kuri turėtų būti, jinai taip pat yra mūsų darbotvarkėje. Kalbant apie trumpalaikės priemonės, kurių imamės dabar, paminėti galbūt norėčiau keletą, tai yra individualiai dirbantiems asmenims numatyti individualų vertinimą. Šiandien matėme daug problemų su savarankiškai dirbančiais asmenimis, kurie nepapuolė į vadinamą į kodų nukentėjimą. Nukentėjusiųjų sąrašą, tačiau tiesioginės sąsajas turėdami su tais, kurie nukentėjo, negaudavo paramos. Tai tas sprendimas yra priimtas šiandieną, kad savarankiškai dirbantieji, kurių apyvarta krito, taip pat galės gauti paramą ir šičia ekonomikos ministerija, finansų ministerija ir socialinės apsaugos ministerija pasiekė susitarimą ir jau rytoj turėsime daugiau informacijos apie tai, kur reikės kreiptis savarankiškai dirbantiems asmenims, kad galėtų gauti papildomą paramą, nors jie nėra įtraukti į kodų sąrašą. Taip pat svarbus aspektas yra motinystės, tėvystės ir vaiko priežiūros išmokų alternatyvus paskaičiavimas, tai iki karantininio laikotarpio palyginimas su bendra tvarka apskaičiuota išmoka ir tada skiriama didesnė išmoka naudojantis palankesnių mokestinių laikotarpių. Tai yra, kad jeigu besilaukiančių mamų pajamos stipriai sumažėjo per pandemiją, apskaičiuojamas laikotarpis jų išmokai bus imamas palankesnis iki pandeminis.
Taip pat peržiūrėsim nedarbo draudimo išmokų atnaujinimo galimybes, nes šiuo metu dėl bedarbio statuso antrojo nutraukimo asmuo netenka teisės gauti anksčiau paskirtos nedarbo socialinio draudimo išmokos. Bei analizuosime kitas priemonės, kurių galėtume imtis, taip pat ir stažo mažinimo galimybę. Tai tokios yra mūsų trumpalaikės priemonės, lauksiu jūsų klausimų. Diskusija buvo tikrai produktyvi. Koja ministrė, taip, turime keletą klausimų. Pradėkime nuo Aušrinės Jonovienės LNK. Prašau, Aušrinė. Vienas klausimas. Latvija nusprendė mokėti 500 eurų už kiekvieną vaiką tokią paramą. Lietuva buvo pernai 120, nuo 120 iki 200. Ar šiemet nenumatoma tokios priemonės? Ir apskritai, kaip karantinas paveikė žmonių socialinę atskirtį ir kokių priemonių daugiau ketinate konkrečiai imtis, mažinant ją? Na, be abejo, kad socialinė atskirtį paveikia ir ne tik tai Lietuvoje, bet ir visame pasaulyje turime adaptuotis prie pasikeitusių sąlygų ir galimybių. Kalbant apie universalias išmokas, tai turime siūlymų ir profesorius Lazutka pasiūlė siūlymą eiti prie universalių vaiko priežiūros išmokų, bet man atrodo, kad čia turėtumėm žiūrėti labai kompleksiškai, ko mes norime pasiekti. Tai yra, kad greitų sprendimų čia priiminėti tikrai nereikėtų, vaiko pinigai šiandieną yra tokie, kokie yra, ir jiems yra užtikrintas finansavimas, Seime yra patvirtintas vaiko pinigų dydis, todėl kalbėti apie pokyčius jau šiais metais tikrai nesiimtume, manome, kad turime galvoti apie kitas priemonės, kurios galėtų lemti žmonių didesnę socialinę apsaugą. Simona Kvedarytė, M1. Prašau, Simona. Labadiena, aš norėjau teirautis dėl motinystės tėvystės išmokų palankesnio skaičiavimo. Gal galit tiesiog praplėsti mintį, kaip keistusi tos išmokos ir jų skaičiavimas ir kuo jisai būtų palankesnis tėvams. Ir kada tai galėtų būti padaryta, ir taip pat minėjot, kad peržiūrėsite nedarbo draudimą, tai kaip ir į kurią pusę, kokia ta priemonė yra kažkokia galima ir kada jinai galėtų atsirasti. Ačiū. Tai kalbant apie motinystės išmokas, jau pavasario sesijoje teiksime įstatymo projektą, kad mokestinis laikotarpis, pagal kurį yra skaičiuojamos išmokos, būtų imamas palankesnis. Tai yra, kad jeigu pajamos mažėjo per pandemiją, tai būtų skaičiuojamas laikotarpis iki pandemijos. Ir tada motinystės išmokos būtų didesnės negu po pajamų sumažėjimo. Austėja Masiukaitė, Liubinienė, BNS. Prašau, Austėja. Sveiki, norėjau paklausti, vakar vyriausybė skyrė 2,5 milijono iš savo rezervo jūsų ministerijai paskirstyti subsidijoms nevyriausybinėms organizacijoms, kuris teigia paslaugas COVID pandemijos metu. Gal tiesiog galėtumėt plačiau detalizuoti, kokioms įstaigoms ir už kokią veiklą bus tos lėšos maždaug skiriamos, kokius jis kriterijus turės atitikti, kaip ta atranka bus vykdoma ar jos pačios kreipsis. Dėkui. Tai jos jau yra kreipusis, tikrai noriu labai padėkoti ir finansų ministerijai, ir vyriausybei už skirtą papildomą paramą. Apskritai, kalbant apie pandeminį laikotarpį, nevyriausybinių organizacijų ir savanorių parama buvo labai didelė, tiek globos įstaigose, tiek kitur, kur reikėjo pagalbos kovojant su didėjančia socialinė atskirtimi, mes tikrai galėjome labai stipriai remtis nevyriausybinėmis organizacijomis ir tas bendradarbiavimas buvo labai tamprus. Ir šita priemonė konkrečiai buvo skirta apsaugos priemonėms nevyriausybinių organizacijų, taip pat darbo užmokesčiui ir savanorystiai. Tai tokios trys dalys, kuriomis galės pasinaudoti, gavę paramą nevyriausybinių organizacijų atstovai. Ir paraiškų tikrai sulaukėme labai daug. Per pirmas 4 dienas buvo paraiškų kiekis maždaug už 1 milijoną eurų. Tai todėl kreipėmės į finansų ministeriją ir gavome papildomą finansavimą. Tai labai džiaugiuosi, kad daugiau nevyriausybinių organizacijų šiandieną šitą paramą galės pasinaudoti. Monika Grikutytė, Elta. Prašau, Monika. Labadiena. Aš norėjau paklausti, kiek anksčiau minėjot, kad, na, manote, jog labai svarbu peržiūrėti kiekvienoje savivaldybėje teikiamas būtent socialinės paslaugos ir ar tikrai jos atitinka poreikius. Tai norėjau paklausti, kaip ir kada ketinama tai padaryti. Ir dar vienas klausimas, tai ar matyti ženklų, kad, na, dėl pandemijos šalyje pernai būtų padidėjusi toji skurdo rizika? Ačiū.
Mes turime planą nustatyti poreikį kiekvienoje savivaldybėje. Tai yra, kad nesinori ryštis prie paslaugų teikimo tokio, koks buvo iki šiol. Tai yra, kad tie paketai paslaugų, kurie savivaldybėse buvo teikiami vienom ar kitom jautriom visuomenės grupėm, yra pakankamai stabilus ir nusistovėję. Tačiau mes ne visada pagalvojam apie tai, kad galbūt žmonių poreikiai tom paslaugom yra kitokie. Tai socialinės apsaugos ir darbo ministerija proaktyviai dabar ketina inicijuoti tyrimą. Na, jis apims tik tai galbūt labiau šeimų poreikius, kokioms paslaugoms poreikis šiandieną yra didžiausias ir kaip valstybė tą poreikį atliepia. Tai manome, kad panašių principų savivaldybėse turėtų būti taip pat keliamas klausimas jautriausiam visuomenės grupėm, kokių paslaugų tiem žmonėm reikia labiausiai ir tada pasižiūrėti, kaip mes gebame tos poreikius atliepti. Nes teikiamų paslaugų tikrai yra, spektrą mes turime. Tiesiog klausimas, ar tomis paslaugomis mes galime geriausiai atliepti žmonių, kurie turi sudėtingas gyvenimo situacijas poreikį. Tai čia bandysime su savivaldybėmis labai proaktyviai dirbti, kad tas poreikis būtų geriau nustatomas. Ir tai yra mūsų ir ilgalaikis tikslas, bet drauge mes jau jį pradėjome kelti ir šiomis dienomis. Simona Kvedarytė, M1, prašau Simona. Aš dar norėjau pasitikslinti dėl tų paslaugų, bet ar ministerija iki šiol netliko jokių tyrimų, nes buvo ten ir įstatymai susijęs su šeimomis Seime priimti ir buvo kompleksinis paslaugų paketas, man atrodo, svarstomas ir ten buvo įvairiausi tyrimai. Ar iki šiol nėra aišku, kokių paslaugų labiausiai reikia šeimoms ir kodėl tas nėra aišku, nes buvo tikrai ir apklausos darytos, ir žinau, tyrimai, kuriems ir lėšos buvo skirtos, tai kokia yra su tuo situacija ir su jaunimo nedarbu. Gal galite pasakyti, ar yra kažkokių priemonių suplanuotų konkrečiai jaunimo nedarbu įmažinti? Ačiū. Tai dėl poreikio šeimo mes turime tikrai pakankamai daug paslaugų, kaip ir minėjau, jos yra reglamentuotos įvairiais įstatymais. Tiesiog klausimas yra tas, ar tos priemonės yra taiklios. Ir mūsų vyriausybė kėlė tą tikslą nuo pat pradžios, kad tos paslaugos, kurios valstybėje yra teikiamos, jos turėtų atliepti poreikį. Nebūti rutininės tokios, prie kurių mes esame įpratę, bet būtent atliepti tą poreikį, kuris yra šiandien. Ir man atrodo, mes turėtumėm geriau įsivertinti kompleksiškai viską, ką valstybė teikia ir kaip tai koreliuoja su tuo, ko iš tikrųjų reikia Lietuvos šeimom ir žmonėm. Todėl šitos iniciatyvos mes ir imamės. O kalbant apie jaunimo nedarbą, man atrodo, čia yra labai svarbu suprasti, kad jauni žmonės visgi yra didžiausias ir potencialas susirasti darbo vietą. Daug mažesnės galimybės susirasti darbo vietą turi pagyvenę žmonės, kurie iškrenta iš darbo rinkos, kurie yra arti pensijinio amžiaus, o jaunimas yra ta visuomenės dalis, kuri yra galinti būti suaktyvinta labiausiai. Ir čia turbūt reikia taip pat turėti omenyje, kad nemažai jaunimo mes turime užimtumo tarnyboje registruoto, todėl kad turėjome pirmojo karantino metu 200 eurų išmoką, kuri motivavo žmonės registruoti užimtumo tarnyboje. Bet kuriuo atveju reikia matyti problemą, kad jaunimo nedarbo rodiklis yra didelis ir čia mes galime ją spręsti įvairiomis iniciatyvomis, pradedant tuo, kad galime mažinti stažo reikalavimą jaunimui arba apskritai stažo reikalavimą gauti nedarbo išmokos draudimą. Matau dar kelias pakeltas rankas. Eglė Šepetytė, TV3. Prašau, Eglė. Sveiki. Prezidento patarėjas minėjo, kad tik 30% bedarbių gauna nedarbo išmoką. Tai ar jūs turite atsakymą, kodėl taip yra ir ką reikėtų keisti? Ačiū. Dėl bedarbio išmokos gavimo mes turbūt turime kelti klausimą dėl plėtimo gavėjų rato taip pat, bet turime kelti klausimą ir dėl tarifiškumo, todėl kad šiandieną nedarbo draudimo išmokos yra 63 milijonais didesnės negu šitos įmokos, tai yra tarifų klausimas. Tai jeigu mes norėtumėm didinti aprėptį, mes turėtumėm kelti ir tarifo klausimą. Dar kartelį. Austėja Masiukaitė Liubinienė, BNS. Prašau, Austėja. Sveiki dar kartą. Norėjau paklausti apie situaciją dėl vakcinavimo.
ir na, susirgamumo COVID, kokia dabar yra padėtis būtent socialinės apsaugos darbo ministerijai pavaldžiose įstaigose, ten jau ar ta problema, sakykime, sirgimo yra na, išsisprendusi. Ir taip pat norėjau paklausti dėl dabar jau vykstančio 80 mečių ir vyresnių vakcinavimo. Galbūt jūs turit duomenis, kaip na, sekasi tas vakcinavimas ir na, turint galvoje, kad dalis 80 mečių jau yra, na, galbūt jiem yra sunkiau susigaudyti ir daug ką pasidaryti, ar kažkaip yra na, tariamasi, kaip tuos na, žmonės padėti jiems, kokias paslaugas suteikti, kad jie visi iš tikrųjų na, galėtų tą vakcinaciją gauti. Dėkui. Ačiū labai. Kol kas statistikos dėl 80 mečių neturiu iš savivaldybių detalios, tačiau kalbėję esame ir su socialinės paslaugas teikiančiais skyriais, kad turėtumėm inicijuoti papildomą pagalbą tiek tų žmonių švietimui, tiek jeigu esant poreikiui papildomai logistikai, kad jie galėtų šitą skiepą gauti. Tai tikrai galvojame, kad tą yra svarbu daryti. Ir pirmą klausimą dar priminkit, jeigu galit. Kokia yra dabar situacija? Globos įstaigose tikrai pakankamai sklandžiai ir sėkmingai. Dabar vyksta vakcinavimas antruoju skiepu, tai papildomų didėjančių židinių ar susirgimų nefiksuojame. Tai tikrai noriu padėkoti visiems ir globos įstaigų vadovam. Ir tai džiugina, kad žmonių kiekis, kurie buvo neapsisprendę vakcinuotis pirmuoju skiepu, matydami, kad jų kolegos, bičiuliai, kiti pasiskiepija labai sėkmingai, be jokių šalutinių poveikių, laukia antro skiepo, tikrai radosi daugiau žmonių, kurie nori skiepytis ir pirmojų skiepų. Tai globos įstaigų vakcinavimo procesu tikrai džiaugiuosi, jisai įvyko sklandžiai ir susirgimo atvejai mažėja. Ir turbūt paskutinis klausimas, o Širinė Jonovienė Lanka, prašau, Širinė. Dar norėjau pasitikslinti, jūs užsiminėt, kad vaiko pinigų didinti nesvarstoma, bet ir taip pat paminėjot, kad svarstot Lazutkos pasiūlymą. Tai koks tai pasiūlymas ir kaip būtų įgyvendinamas? Ačiū. Aš noriu pasakyti, kad visus pokyčius svarstome ir svarstome kompleksiškai. Šiandieną neturiu atsakymo, kaip didės vaiko pinigai ar nedidės vaiko pinigai 22 metais. Turime labai aiškiai pasverti šią priemonę kitų priemonių kontekste. Profesoriaus Lazutkos, kaip ir kitų profesorių siūlymai, visų socialinių partnerių siūlymai, artėjant 22 metų biudžetai yra labai laukiami, mes juos visus analizuosime, jau kitą savaitę turime pirmus susitikimus su ekspertais, tais klausimais, kurie turi įvairių siūlymų, kaip galėtų atrodyti išmokų politika Lietuvoje. Man atrodo, svarbiausia yra matyti problemą, kad kartais mes turime įvairių tarpusavyje nebūtinai susijusių išmokų, kurios siekia skirtingų tikslų ir man atrodo yra labai svarbus tas analitinis darbas dabar, kad mes galėtumėm priimti geriausius sprendimus, kokios išmokos turėtų didėti, kad jos būtų adekvačios, kad išlaikytų paskatas žmogui dirbti, užsidirbti, būti darbo rinkoje, o tų žmonių, kurių poreikiai yra mažiausiai atliepiami, tai yra, kurie gauna mažiausias išmokas, jas artinti prie minimalių vartojimų poreikio dydžio. Tai aš matau tikrai platesnę diskusiją šiuo klausimu, negu vienos konkrečios priemonės įvardinimas, koks bus dydis vienos ar kitos išmokos 22 metais. Na ir dar Eglė Šepetytė, TV3. Prašau, Eglė. Dar pasitikslinsiu, ar kalbėjote su prezidentu dėl pensijų, nes tai irgi buvo anonsuota ir pensininkai irgi yra tarp skurstančių. Taip, kalbėjomės ir dėl pensijų ir matome panašiai klausimus susijusius su pensijų didėjimu, lygiai taip pat ir indeksavimo koeficientas, kurį pasiūlė prezidentas jau šiem metam buvo palaikomas ir nors biudžete buvusi vyriausybė nebuvo suplanavusi tam pinigų, mūsų vyriausybė lėšų rado ir šitas procentas koeficiento dydis yra šiandien toks, koks yra. Kalbant apie ateitį, tikrai pasisakome už nuoseklų pensijų augimą, už koeficiento didinimą, aišku, tai bus irgi susiję su galimybe turėti tvarius tam išteklius, bet tikslą savo keliame, kad pensijos turi ir toliau augti. Dėkoju ministrei Monikai Navickienei, dėkoju Simonui Krėpštui, ačiū kolegos už klausimus, iki kitų sutikimų.